Aš apakus ir netekau amo nuo šito grožio. Baidarės transportuoja pripučiamas valtis, mačiau link ežero tikriausiai. Čia va kiek šiukšlių. Aišku, kelias vat padorus. Aš visai šlapia, pavargus. Turiu tik vieną gertuvę dar. Ar toks karštas? Įdomu, kiek žmonių pastebė šitokį vaizdą, pilną šiukšlių. Saukai, čia gražu. Vėlą tunelį. Labai daug tunelį. Lamputę paruoštą. Wow. Vakarėja, bet reikia pasiekti miestelį, nusipirkti kažko atsigerti, nes viskas beveik baigęs. Dabar labai gera minti po šiandien dienos karščio. Atlaikiau karštį. Turiu virš 100 km.
Balkanuose labai greit temsta. Vokietijoje, kokioje dabar ir Lietuvoje, tai dar 2 valandas būtų šviesų. O čia tik tai, duok dieve valandą. Kiek daug urvų. Va ten. Kosmosas. Matas jau miestas. Fuu, kaip gerai. Aš taip noriu atsigert kažko šalto. Jis net neįsivaizduoja. Šitą ežerą privalom aplankyti bent vieną kartą gyvenime. Eina savo. Koks kanjonas. Miestas. Svarbiausia atsigert kažko. Miestas. Nakvynės vietas surasim vėliau. Pirmą atsigert. Manau, čia nebus labai sunku. Pasisekė degalinė iki 9 dirba. 20 minučių dar ir sutema. Tik nu, jau išėjau ir viskas. Reikia pasakyti telefoną, kad padarė. Tamsu, bet aš nusižiūrėjau vieną vietą, šiek tiek atgal, už miestelio. Važiuojam, pasistatysim palapinę. Aš taip dabar pagalvojau. Nusižiūrėjau tai šitą vietą, bet kad čia akmenų prikritė, šiek tiek nesaugu gal. Po to iš viršaus, kai nukris koks. Čia vieta tokia, bet prie pat kelio. Ai, ai, ai. Užsivėlinau. Radau kitą vietą prie kelio. Atrodo palankesnė. Reikia kažkur pasistatyti vis tiek palapinę. Pusė 12. Numyniau šiandien 130. Statausiu palapinę prie kelio. Pamiegosim. Kelsimės. Rytoj sostinė Jotklinijos. Yra krūvio šiandien. Tikrai sukilimas buvo labai didelis. O rytoj bus lengvesnė, man atrodo, diena, kiek patikrinau maršrutą. Tai viskas. Atsisveikinam šiandien. Ate.